Gerbiami svečiai, mėly žiūrovai, jūs turėjote unikalią progą stebėti jungtinę laivo pažeidėjo sulaikymo operaciją, kuri reikalauja daug koordinavimo ir karinio rengimo treniruočių. Karinių jūrų pajėgų laivų apžiūros grupės kariai budi ir yra pasiruošę reikalui esant, nedelsiant pakeisti šiuo metu tarptautinėje operacijoje IRINI dalyvaujančią karinių jūrų pajėgų laivų apžiūros grupę. Dar kartą dėkojame už jūsų palaikymą ir linkime puikios dienos.